Sveiki, kolegus pilotų vairuotojai. Taigi šiandien turim visiškai naują daiktą, tai yra Mavic Air 2. Prieš tai apie metus laiko naudojau Mavic Air pirmos serijos. Na, iš tikrųjų, dronas tikrai ganėtinai geras buvo. Labai dažnai naudojau, iš tikrųjų, daug ir Lietuvoje su juo filmavau, ir užsienyje teko su juo filmuoti. Nusiskundimų neturiu, tik turėjau vieną labai didelį minusą, nes jis man ir varė ir labai daug streso. Tai yra, jį signalą perdodavo per Wi-Fi bangas, na ir bet kokia atino tolus truputėlį toliau, ar paskirius už kažkokios tiklėties, signalas pastoviai dingdavo. Na ir dingų signalą, aišku, po to aš ten kaip debilas bėgu paskui tą visą droną, kol signalas atsiranda, porą kartų tai droną vos nepraradau, nes iš tikrųjų dingų signalus jie turėtų grįžti namo, tačiau kažkodėl tai tam tikrais atvejais, kai dingdavo signalas, jis tiesiog pradėdavo leistis toje vietoje, kur buvo. Ir kelis kartus yra buvę, kad ir virš ežero bandė leistis, ant namo stogo bandė leistis. Tai iš tikrųjų, kaip ir sakiau, šiaip įspūdžiai tokie bendri buvo geri iš Mavic Air pirmos serijos, bet su tam tikrais minusais. Na, dabar turim visiškai naują Mavic Air 2 Fly More Combo pirkau šiuo atveju. Na, ir šitas yra patobulintas, tai pirmiausiai, kuo jisai skiriasi nuo Mavic Air 1, tai savo masė. Jis, aišku, yra šiek tiek didesnis, jo masė dabar yra 570 gramų, taip kad jis yra sunkesnis už Mavic Air 1 ir ganytinai sunkesnis apie 30%. Na, lygiai taip pat, kadangi jis yra sunkesnis, tai bet greitis dėl to nenukentėjo ir jisai gali išvystyti tokį patį greitį kaip Mavic Air 1, tai yra apie 70 km per valandą greitį gali pasiekti. Na, pagrindiniai dar kokie pliusai yra iš šito drono, tai pliusas yra tas, kad čia jisai gali filmuoti 4K 60 kadrų per sekundę gali filmuoti šitas dronas. Taip pat šitas dronas turi HDR, na ir taip pat jisai gali filmuoti hiperlaps, tai reiškia, jisai daro daug nuotraukų ir po to sudė tokį vieną filmuką, kur atrodo, kad viskas vyksta vietoje, bet tiesiog sukasi vaizdas ratu. Na, taip pat yra 120 ir 240 kadrų per sekundę filmavimas. Tas filmavimas veikia tik tais Full HD, tai yra 1080, bet galima filmuoti slow motion, tai reiškia sulėtintus vaizdus, ir galim, kaip ir sakiau, filmuoti 120 arba 240 kadrų per sekundę. Taip pat čia yra smart photo funkcija, reiškia šitas dronas automatiškai vertina situaciją, kur jūs esat ir pagal tai parenka spalvas, apšvietimą ir visas kitas funkcijas. Na ir taip pat čia aišku yra the scene like filmavimas, tai jisai tuomet filmuoja visą informaciją, nu, visą medžiagą filmuoja taip, kad jūs po to su redagavimo programom turėtumėt daugiau informacijos ir galėtumėt geriau paredaguoti savo tas spalvas ir visą kitą. Ir aišku dar du dalykai, kurie nu, mano manimu, tai yra labai didelis žingsnis į priekį palyginus su senuoju Mavic Air, kurį aš turėjau. Tai pirmiausia yra tai, kad dabar signalas yra perduodamas radio bangomis ir atstumas dabar yra 10 km. Nu, bent jie taip teigia, kad galima nuskristi apie 10 km ir jų signalo neprarasit. Na, mes paskui išmėginsim, pažiūrėsim, kaip yra su to signalo praradimu. Nes, kaip ir sakiau, pirmo Mavic Air didžiausias minusas mano manimu buvo, tai būtent tas, kad jisai reiškiasi labai greitai prarasdavo tą signalą. Užskrendi už namų, už medžių, bent jau man tai buvo asmeniškai ir signalų nebėra. Ir po to man aišku panika, stresas, bėgu paskui, bijau prarast droną. Nu, bent jau kaip teigia gamintojas, tai dabar šita problema yra išspręsta. Nes kaip ir sakiau, signalas perduodamas nebe per Wi-Fi, o radio bangomis. Na ir antras patobulimas mano manimo, tai yra tas, kad dabar bent jau kaip teigia gamintojas, kad jisai gali skristi net 34 minutės su vienu įkrovimu. Na, iš praktikos galiu pasakyti, jog senasis, tai man nuskrisdavo apie, na, 15 minučių maksimum, jeigu per tolį nesinotolės ir paskui reikėdavo leistis. Na, šitas teigia, kad gali skristi 34 minutės, taip pat ištestuosim, na, taip pat būtų čia jau labai labai didelis, aišku, kaip sakant, pliusas, nes, nu, gali sekti tikrai skristi ganėtinai toli. Na, ir dar paskutinis patobulinamas, kas yra jam padaryta, tai yra, reiškiasi, pas mus yra Active Track funkcija, tai yra, kai dronas tave seka, čia yra labai stipriai patobulinta. Ir Mavic Air 1, aišku, šitą funkciją buvo niekam tikus, jeigu tu bandai, kad jis tave sektų, truputėlį padidini greitį ir tiesiog iš šonus pavažinėja, jeigu su dviračiu važiuoji, tai jisai iškart praranda tą sekimą. Na, šiuo atveju, bent jau kaip teigia vėl gamintojas, tai šiuo atveju šita funkcija čia yra patobulinta. Na ką, galim praplėšti pakuotę. Taip. Na ką, bandom išpakuot. Čia dar, aišku, pas mus yra lindukai iš abiejų pusių, iš vienos pusės, na ir iš kitos pusės. Na ką, atsidaro ganėtinai maloniai, kaip iPhone'as. Taigi, čia yra Fly More Combo.
Tai viduje, kaip matome, turime krepšį, kuriame galėsime patogiai neštis visą droną ir jo įrangą. Na ir kas čia dar gerai yra dėžutėje. Taip, taigi dėžė. Taip, kas čia, instrukcijos, papildomi sparnai, instrukcijos, knygutės, na ir visi kiti dalykai. Gerai, na ką, pažiūrėkime, kaip atrodo mūsų dronas. Tai kaip matome, jisai tokiame gražiame lagaminėlėje. Na taip. Kas čia dar viduje? Viską išsiimkime. Na, štai ir mūsų pats dronas. Dėžutėje, kaip matome, nieko nebeliko. Ji yra tuščia. Na ką, štai ir mūsų dronas, na, kaip matome, išvaizda yra pasikeitusi. Jis dabar labiau panašus į Mavic 2, kur buvo, išvaizda visai yra suvienodinta. Na ir dabar, kaip matome, jis atrodo tikrai kitaip. Na, dronas yra didesnis, aišku. Taip, įsilanksto. Na kągi, štai taip atrodo mūsų Mavic Air 2. Na ką, nuplėšėm lipdukus, maloniausia vieta, kaip gavus belenkokį įrenginį naują, aišku, smagiausia yra nuplėšti visus lipdukus. Taip. O, taip. Labai malonus jausmas. Aha, čia dar taip pat reikia nesumaišyti, reikės uždėti tuos propederius, tačiau juos reikia dėti ne bet kaip. O juos reikia uždėti pagal tam tikras taisyklės. Na, ir propederio apsaugos. Na, vėl, dizainas, kaip matome, yra pasikeitęs, kuris yra gražesnis ar Mavic Air 1, ar Mavic Air 2. Na, čia jau svarstytinas dalykas. Aišku, pirmą buvo galima rinkti skirtingų spalvų. Buvo baltas, raudonas, juodas. Šitas šiuo atveju yra tik vienos spalvos. Tai yra būtent štai toksai pilkas, kad tokių variantų jūs pasirinkti negalite. Taigi tai gali būti tik toksai vienintelis pas mūsų variantas. Baterija, kaip patom dabar baterija atvirtino viršui, ne pačioje. Taip pat teko skaityti tam tikrose formose, kad žmonėm būjo tos baterijos nusimauna tiesiog ir dronas nukrenta. Na, dabar šiuo atveju, kaip matom, baterija yra padėta viršuje, nebe apačioje, kaip buvo pirmai. Na, jeigu uždaroma, aišku, yra garsas. Taip, tai ką, pirmas įspūdis toks, mūsų dronas atrodo būtent šitai. Beje, kaip matom, dronas turi apsaugas, tai yra sensorius. Jis turi sensorius priekyje. Taip pat turi sensorius gale, na ir turi sensorius apačioje. Apačioje taip pat yra lemputė, kur jeigu, pavyzdžiui, yra tamsus paros metas, jisai leidžiasi, tai apsisiočia savo kelią, kad matytų, ar yra kažkokių taikličių ar nėra, ta lemputė įsijungia vakare dronui leidžiantis. Šonuose, kaip matome, sensorių nėra, taip kad jeigu skrendam šonu, tai šiuo atveju jis kličių neišvengs, taip kad reikia atsargiai. Jeigu, reiškia, įjungsime tą sekimo funkciją, tai jeigu seksime šonu, tai dronas šone kličių nematys ir taip gali atsimušti, aišku, į kliūtis. Priekyje, kaip matome, sensorius turi, gale turi sensorius ir apačioje taip pat mūsų dronas turi sensorius. Taip, kas toliau eina į flymo kombo, kaip ir sakiau, pas mus yra flymo kombo, tai turim šitokią krūvimo stotelę, į kurią galime dėti 3 baterijas, tačiau vienu metu kraunasi tik viena baterija, reiškia, sukišam visas 3 baterijas, kraunasi tik po vieną bateriją, pasikrovus vienai, tuomet pradeda krautis kita, tuomet dar kita, reiškia, vienu metu 3 baterijos, aišku, nesikraus. Taip pat toliau flymo kombo pas mus dar yra, nu čia yra pultas, taip kaip matom pultų taip pat dizainas yra pasikeitęs, visiškai naujas pultas. Jei kažkas turėjot Mavic Air 1, tai pultas būtų toksai, kad apačioje dedasi telefonas. Ir vėlgi, aš turėjau kelis telefonus su nuo dronų, kai skraidžiau, tai pirmiausia turėjau iPhone, tai su iPhone'u jokių problemų neturėjau. Būtų plačiau dedu iPhone'ą, viskas galim pakilti, viską valdyti, tačiau paskui pasikeičiau į S20 Plus'ą. Ir pasikeitus S20 Plus'ą, kai apačioje įdėdavau telefoną, tai man tie, kur telefonas įsideda tokie rėmai, uždengdavo dalį mygtuką. Ir aš, pavyzdžiui, nebegalėdavau pakilti, negalėjau paspausti mygtuką įrašyti filmavimą, negalėjau pakeisti kameros parametrų, būtent dėl to, kad man, reiškia, ant Android'o, tai kažkas buvo nesuderinta, ir mygtukai buvo būtent tuose vietose, kur telefono rėmai tokie užsispaudžia. Na, čia būtų tokie laikikliai, įsikiša telefonas ir užsispaudžia. Dabar šitame naujame pulte. Tai telefonas įsikiša štai čia viršuje, kaip matom. Taigi čia atsidaro, įkišam tiesiog telefoną, užspaudžiam ir vaizdą dabar matysime mes iš viršaus. Taigi štai čia. Ir tuo pačiu metu
šičia yra antenos. Tai reiškia, ne tik telefonų laikiklis čia yra įdėjus, bet taip pat čia yra ir antenos. Taigi čia įdedam telefoną, jis laikosi ir antenų funkciją atliekam. Na, toliau turim, kaip matome, pakilimo, nusileidimo mygtuką, tai yra home ar ne, toliau įjungti, išjungti. Na ir tuomet galim perjungti į filmavimą. Tai yra į skrydžius, gali sport būt režimas, normalus režimas arba stabilus režimas. Tai reiškia stabiliu, kai skrendam, normaliu arba sporto režimu. Na taip, tai toksai naujas atnaujintas pultas. Na, jis yra aišku daug didesnis negu buvusinasis pultas, bet jeigu aš galėsiu nuskristi 10 km, kaip teigia gamintojas, tai tiek to jau galiu susitaikyti su to didesniu pultu, svarbu, kad stabilumas būtų didesnis. Ir aišku, kad ilgiau laikytų bateriją. Na, pažiūrim, ko dar yra. Flymo combo. Taip, turime baterijas, aišku. Laidus. Pakrovėja. Na, ir dar turėtų būti šiaip filtrai, kiek esu matęs. Taip, tai pasižiūrėkime, kas čia pas mus dar yra. Taip, taigi pakrovimo šitas yra. Laidai. Papildomos baterijos, Flymo combo iš viso yra 3 baterijos, aš kaip pirkau savo Mavic Air, reiškia, pirmą, tai pagailėjau pinigų ir nepirkau Flymo combo, bet po to pasigailėjau, nes baterijas vis tiek teko pirkti, nes perkant droną be Flymo combo būna tik viena baterija, nu jos akivaizdu neužtenka. Nu, viena baterija šita kainuoja po virš 100 eurų. Tai jeigu perka droną be Flymo combo, jisai kainuoja 850 eurų, o Flymo combo 1050. Tačiau viena baterija yra verta 110 eurų, taip kad vien dvi baterijos papildomus jau yra 200 eurų. Taigi turim droną, pultą, dvi baterijas, krovimo spotį. Na, bet aišku, dar pas mus turėtų būti kažkur tai filtrai. Paieškokim dar dėžėje. Taip. Užžiūrėkite, ir daugiau nieko nėra. Tačiau turėt, ai va, čia kažkas yra. Viršuje, štai turime dar vieną atsėgimą. Taip, ir štai yra likusios dalis. Taigi, ką čia dar turime? Turime papildomus tuos pultui valdymus virteles. Kaip matom, papildomas yra. Taip, toliau čia kas čia yra. Telefonam kitiems. Laidą galim pasikeisti. iPhone'ui, Android'ui laidai. Taip, toliau, Flymo combo, dar mes turime štai šitą adapterį, tai šitas adapteris, reiškia, mums suteiks galimybę naudoti bateriją kaip power bank. Reiškia, štai jeigu turiu bateriją ir turiu šitą adapterį, taip, štai, užmovau šitą adapterį, dabar mes bateriją galėsim naudoti kaip power bank. Reiškia, iš jos galim pasikrauti ir telefoną, ir galim pasikrauti, kad ir patį pultą, ar dar kažką. Reiškia, dabar baterija veiks kaip power bankas, tai toksai adapteris taip pat priklauso, jeigu perkat Flymo combo, kaip matote. Reiškia, galim krauti iš baterijos netgi du įrenginius. Na ir taip pat perkant Flymo combo, aišku, yra filtrai. Taip, tai filtro aš neturėjau su pirmu savo dronu. Galėsim išmėginti, kaip tie filtrai atrodo iš tikrųjų, ką jie daro. Kaip matome, yra 3 filtrai, kurie dedasi ant kameros ir jie gali suteikti tam tikro filmavimui, kaip atrodytų, kaip nufilmuota su, reiškia, profesionalia kamera. Na, išmėginsim, pažiūrėsim, kaip atrodo mūsų tas dronas. Tai va, tai tiek reiškia visų dalykų, kaip matome, yra Flymo combo. Tai be paties drono ir pulto. Tai reiškia, jeigu perkat paprastą Mavic Air 2, tai gaunat droną, gaunat pultą ir gaunat vieną bateriją. Perkant Flymo combo, yra dar dvi papildomos baterijos. Ir šiuo atveju yra dar, reiškia, įkrovimo tokia stotelė, kur galime 3 baterijas sujungti, bet kaip ir minėjau, krausis tik po vieną bateriją. Ir taip pat gauname adapterį, iš kurio mes galim padaryti iš baterijos, galim padaryti power bank. Na ir taip pat gauname filtrus, kaip matom. Tai tuos filtrus taip pat galėsim panaudoti, aišku, ir filmuojant išgauti skirtingus efektus.